Piotras jau 35 metai turi šitą Dievo dovaną ir šiandien pasiruošęs padėti Lietuvos žmonėms. Ką aš nuo savęs galiu pasakyti? Aš buvau ištiesinta 2009 metais, mes važiavom visa šeima į Vokietiją, kad pakeist savo sveikatą. Iš tikrųjų, labai žinojau, ko tikėtis, bet kai pamačiau ir supratau, kad Piotras gali kalbėti ne tik vokiškai, bet ir rusiškai, priejus paklausiau, o kaip padėti Lietuvos žmonėm, ar jūs galite atvažiuoti į Lietuvą? Sakė, galiu, bet pas mus 2 metai priregistruota žmonių tiek, kad tiesiog mes turim grafikus pastoviai dirbant Vokietijoje. Kadangi buvo vienas operatorius, kuris atėjęs dėl savo sveikatos, subūrė tuo pačiu ir laidą po to, kai jiems susitvarkė sveikata ir buvo Vokietijos televizijoje dokumentinės laidos kelios ir po to tiesiog žmonės dieną naktį registruodavosi, nes, kaip sakoma, ką rodo televizija, tai žmonės išgirsta, pamato ir sureaguoja. Mūsų televizija kažkada rodė, bet paskui gavosi taip, kad buvo antireklama po to, kas suprato, kas buvo, tas žino, kad tai veikia. Taip kaip mano kairė ranka čia, o dešinė čia, aš galiu pasakyti, kad aš netikiu, kad tai vyksta, aš žinau, kad tai vyksta. Ir kad tai vyksta su kiekvienu žmogum, tik tai tiek leidžiam suvokti. Tiek leidžiam suvokti jūsų stuburą šiandien, tie, kurie atėjo pirmą kartą susiregistravę. Ir nelabai žinau, ko tikėtis. Jis tikrai bus kitoks ir už tai ir nuotraukas darom ir atsiduodam. Ir pafilmuoš Giedrį, kad galėtumėt paskui dar pasižiūrėti. Ir tas, kokie pokyčiai dar vyksta po to, sunku net įsivaizduoti. Žmonėm atsistatų regėjimas, klausa, kaulų tankis, skambina moterys, virš 75 metų kaulų tankis atsistatinėja. Virškinimas susitvarko, svoris reguliuojasi, jeigu to reikia. Nes viskas pagrinde vyksta nuo to, kad mūsų galvos pilnos rūpesčių, pilnos baimių, dėl praeities nuoskaudos. Ateitis gana sudėtinga, jeigu pradedam galvoti rimtai, kas darosi pasaulyje ir Lietuvoje, tai iš tikrųjų galim žiūrėti tai kaip į tragediją, galim žiūrėti kaip į komediją. Taip, kad pažiūrim šiandien visi nuotaikingai, teigiamai. O savo šeimos vardu aš noriu padėkoti, labai noriu padėkoti Piotrui, labai noriu padėkoti Šarlenai, kad mano vaikai tiesūs, kad aš turiu anūkų, kurių galėjau galbūt neturėti, kad mano tėvai ištiesinti daug metų, jų dabar jau nėra gyvų gaila, bet jie visiškai kitaip jautėsi po to, kaip buvo išties. Ačiū, Piotrui, ačiū. Ačiū. Я сегодня буду вести представление духовного выравнивания на русском языке. Вчера было на германском, сегодня на русском. Чудотворное, почему чудотворное, действительно, но чудотворное. Кодел стабуклинга сейчас, если еще круто, дару стабуклос. Касательно всего, что человека беспокоит. Ты лечишь виска, как жмогу для рамена. Во время доклада будем также представлять, как совершается духовное выравнивание. Ранее момент мы демонстрируем, как дарумас властный сочтесенимас. Но совершается без прикосновения к телу. Есть и викса, без присилетимо. Значит, никакая манипуляция. Значит, не рейдос манипуляция. И со скоростью мига. И ты викса, ты викса. Все. И представьте себе, это совсем не больно. Пересвязок это вся не скоро. Наверное, вы уже слышали. Галбути Юргидею, да? А те, которые были здесь. Что, курия Мувеча, курия Рештесенты. Вчера был замечательный день. Вахар был на Стабидена. Все, которые пришли. Все, курия Атею. Пришли легкие. Еще ее. Довольные. Сулянгу мушу, хозяйки, лыминги. Я говорю, на очереди. Да, у Юсилия, Юсиакантис. Спрашиваю, а где вы были раньше? Ты, Ваня, конечно, я хочу поговорить, а куда же я там еще?
žinai. Tu, tu. Iš didėmį, korona. Iki koronos pandemijos. Reguliavimą prie žalį. Mes pastovėt važiuodavome į Lietuvą. Čia reikalo atsidėcija, bet... Devynis metus mes reguliariai atvažiuodavome į Lietuvą. Po 3-4 kartus į metus. Kartais dirbdavome Vilniuose, kartais Kaune, kartais Klaipėdoje. Ir Druskininkuose. Čia mes nuo Vilnius. Na, dabar mes vėl Vilniuje. Žinau, patėmo šitą Vilnius, eta klaunai, kvorat. Kodėl į Vilniuje? Sostinė, didžiausias miestas. Ne tik Lietuvos. Nu, tai Vilniuje. Ir pasaulyje. Reitėm pasakyti. Dėmsi, aš ten labai ten gorodį, mažai darbuoti. Todėl džiaugiamės galėdami dirbti šiame mieste. Labai negalime būti įkartyti, užtokinu už to mestės. O jūs greičiausiai didžiuotis, kad mes čia, kad mes vėl čia. Ir mes ne vieni. Ir mes ne vieni. Retam, su nami komanda. Šalia mūsų komanda. Sudėtėlė. Kituoliai. Ваши лютые, ваши родные, jūsų lietuviai, ваши родные, tautos žmonės, родственные души, jūsų giminingos sielos, на вашем родном языке, kalba jūsų gimtąją kalbą. Если бы я пытался на литовском сказать, я бы, наверное, себе не один раз язык поломал. Aš jei bandyčiau tai pasakyti lietuviško, gerai nusisukčiau liežuvį ir ne kartą. Потому у нас есть отличный переводчик. Todėl mes turim vertėją. Она прошла все тесты. Сама была тестота, говорит. И иногда, прежде чем я скажу что-то, она уже говорит, как будто бы я уже это сказал. И буна, буна. Būna taip, kad aš dar tik ruošiuosi kažką pasakyti, o jau pasako, lyg nuskaičius mano mintis. No, samai glaunės, samai baršai blagadarnės. Pats didžiausias dėkingumas yra Vaiva Vikarotienė. Vaiva Vikarotienė. Ani jai neslyšau, vanšė, rausta. Dar anksčiau jie negirdėjote. Gronka, gronka, sepšėti dar. Sakyti, kaip tie versiai toliau, arba toliau. Она является главным трансформатором. Yra pagrindinis transformatorius. Связи между небом и землей. Ryšyje tarp žemės ir dangaus. Мы в этом времени родились на Земле. Mes gimė šiame laike Žemėje. Да. Бывший. Aš esu gimęs Moldavijoje. Nu, Moldavijoje jie papuolė. Neslučiai. Bet neatsitiktinai papuolė į Moldaviją. Po samą įvai, neslučiai. Taip ir jūs, neatsitiktinai esate čia. Gimė Lietuvoje. Apaustylės. Esate iš čia. Mėgna, mėgna. Mes pamažu nusileidome iš dangaus. Ane jau vaznaite, nors vėda polnėje zviostų. Žinot, kad dangus pilnas žvaigždžių, ten, kur yra šviesų žvaigždės, tai dabar yra ten, kur esu. Mes jį nematom, nes šviesų tik tai tamsoje regime. Pristatė silė, vos timnošės glazach. Įsivaizduokite dabar jų makysę tamsu. Jei be glaza zakrojate, uvyti zviozdičkį. Užsiverkia, pamatysite žvaigždėlės, jos mirksi. Jį krasyvinti. Gražutės. Jūs galite mečtavyti. Jūs galite svajoti. Morsi liubuji zvizdų, vybrat. Galite pasirinkti bet kurią žvaigždę, kurią tik nori. Pietų dvasė. Ir iš ten jūs visi ir esate. Nes mes darėsi raždžionami zviozdami. Esame žvaigždžių pagimdyti. Da. Mes tai sabai. Ir mes tai pamiršome. Ir va tie, jis vis dėl. Aš irgi žvaigždės. Ir vi tožai. Ir jūs. Maja žina, jis vis dėl. Ir mano žmona žvaigždės, Vaiva. Visi. O tai va, malinkiai mančiai. Tas berniukas irgi. Možiai būtų mišio pomni. Jis gal netgi dar prisimena, iš kurio žvaigždės jisai. Ir mamai gavarėjai, mama. Jis gal mamai sako, mama, aš žinau, iš tokiam baltam. Tiek sakoma, tai neplepėk. Tu mamas. Da. Я бы с удовольствием напомнил. А что ты с удовольствием приминчил? Я не буду долго затягивать сейчас. Я хочу принципиально предоставить дело Бога.
Tiesiog norėčiau iš esmės pristatyti Dievo darbą. Jis nepratė buvo, jis neapmogė buvo gabarėti. Vakar klausiau publikos, nes žmonės yra skirtingi, paklausiau, ar kalbėti labiau Dievo vardu, apie Dievą ar apie visatą. Žmonės kaip ir nesiryžo labiau buvo linkę apie visatą kalbėti. Kosmos, Vselenoje. Visata, kosmotas, gerai, pasirinkom visatą. Na, Božas sozlo Vselenoje. O kas sukūrė visatą? Aišku, kad Dievas. Вот мы являемся целителями Бога. Ir mes esam Dievo. И мы очень-очень благодарим, что вы сегодня здесь. Ir labai dėkuoju, kad jūs šiandien esate čia. Что Бог есть. Kad prisiminti, kad Dievas yra ir patikėkit. Даже если духовный враг настолько чудотворен. Net jeigu ir dvasinis ištiesinimas yra tiek stebuklingas, kad nuima per akimirką, nuima skausmus. Vakar tai buvo demonstruojama. Mes vėl į parą snimą. Darėme porą nuotraukų. Nežinom, ar Vaivos spėjo tai įdėti į internetą, bet galite pasižiūrėti. Prašau vas, būti liubėsni. Prašau jūsų, būt malonus. Mes nefilmuosim kiekvieno iš jūsų. Atkruotis. Atsverkite. Потому что ваше сообщение, как вы сегодня пришли и как вы себя чувствуете. Jūsų žinia, kaip jūs šiandien atėjote, kaip jūs jaučiatės, kaip jūs jaučiatės po ištiesinimo. Оно открывает глаза всем. Jie atveria akis kitiem žmonėm, visiem. Поэтому я говорю на русском, с тем, чтобы и те, которые... Kalbu ir rusų kalba. Русский говорящий. Kad suprastų ir rusakalbiai. Negalvokite apie Rusiją. Или Украина. Не все те, кто есть только много литовцев, которые на русском говорят, живут здесь. Русу колба. Для поколениями, литовскими. Не говорят. А, и русакальбы гвянту, которые гвянты и визда не колба. И такую сутикома. Не важно, во всяком случае, мы все являемся одной коммуной. Все мы в одной бендруомене. Смотрите звезды. Они не предлежат никакой политики. Žvaigždės nepriklauso nei politikai, nei jos turi sielą. Jeigu mes keli žvaigždžių, mes esame viena didelė šeima, tai kas vadinama žmonija. Dabar kalbėsim žvaigždžių kalbą. O kaip žvaigždės kalbasi, bendrauja? Ir visiems atneša laimę. Ir radosi. Ir džiaugsmą. Vat mes radomėsi, štai mes nachodėmėsi na Zemlė. Taip, džiaugiamės, kad esame šioje žemėje, kad esame čia, su šitiek žvaigždžių. Nu, zviozdai zviozdami, jūs sami znaėti, kde jau vas. Žvaigždėmis jūs visi žinote, kur kas pas jūs yra. Polivėje, mista, ašišėnė. Skaudžios vietos, kur skaudus potyriai. Ich frage euch in die Gruppe. Aš paklausiu tiesiog jūsų grupą. Kiek žmonių žino, kas yra nugaros skausmai? Kiek iš jūsų? O, danke, aktyv mitma. Aišku. Pakankamai. Tam jūsų fyga? Na, ne taip jau ir daug. Vėkis šmetai. O kas žino bendrai, kas yra skausmai? Ta prasme, kas patiria skausmus? Aukščiau kelkitės į... O, ja, svetoje. Sali, ich darf auch die Hand heben. Ir aš galiu kelti ranką, ir Petras gali kelti ranką. Wir kennen das an. Visi tą žinome, ne? Visi žinome, kas yra skausmai. Man ist eigentlich voller Energie und Lebensfreude. Lyg ir turime gyvenimo energijos ir gyvenimo džiaugsmo. Aber der Körper... O kūnas... Schränkt uns ein. Mus riboja. Und was macht man da? Ir ką tada mes darome? Erstmal ist man verzweifelt. Pradedame kaip rezignuoti. Man ir vielleicht Tabletten. Pradedam vaistus gerti, atrodo lyg greičiausias kelias. Lässt sich operieren. Arba ir operacija. Und was ist, wenn diese Sachen nicht helfen? O ką daryti, jeigu visą tai nepadeda? Dann kommt man zum Geistheil. Tada ateina Geistheil. Tada ateina ateidami prie dvasinio gydymo. Warum? Kodėl? Weil der Geist jedes einzelne eng mit dem Körper verbunden ist. Nes kiekvieno iš mūsų dvasia yra labai artimai susieta, artimiausiai susieta su mūsų kūnu.
Oftmals beschäftigen wir uns mit dem Geistigen, mit dem Emotionalen, erst wenn es körperlich zu spät ist. Dažnai mes pradedam domėtis dvasiniais dalykais tik tai tada, kai kūnas siunčia signalus. Kokiu kartu pradeda skaudėti? Und dabei ist der Körper o kūnas yra ein Ausdruck, tuo tarpu jis yra unsere Entscheidungen. Yra mūsų sprendimų išraiška. Täglich. Kasdienių sprendimų. Überlegt euch mal. Satz. Pagalvokite apie tai, ką tik pasakėme. Mūsų kūnas yra mūsų kasdieninių sprendimų išraiška. Reiškia tai, ką mes kasdieną nusprendžiam, su tuo kūnas ir gyvena. Su visom pasiekmėm mūsų sprendimų, kas atsideda į kūną. Kaip dažnai mes nesame patys sau geri. Kaip dažnai mes žinome ir gerai žinome, ką galima būtų daryti. Bet apsisprendžiam kažkam kitam. Gesundheit ist wie eine kleine Pflanze. Sveikata yra kaip mažas gležnas augalėlis. Die man täglich gießt. O jį reikia kasdieną laistyti, tiesa? Damit sie stark wird. Kad stiprėtų, kad auktų ir taptų medžiu. Aber jede Pflanze. Tačiau kiekvienas augalas. Kann wieder Nährstoffe bekommen. Wieder. Kiekvienas augalas gauda ir gali gauti ir maistingų medžiagų. Galima laistyti, galima pastatyti saulę ar pasodinti saulę, kad galėtų vėl sustiprėti. Nur ist dann oftmals sagen die Leute, ach, es ist schon viel zu spät, ich bin doch einfach viel zu alt. Bet žmonės dažnai sako, ai, jau turbūt per vėlu, aš jau per senas ar per sena šitam. Unterschätzt nicht die Kraft. Der Selbstheilungskräfte. Nenuvertinkite savo kūno savigydos galių. Jos yra. Sobald wir wieder anfangen in die richtige Richtung zu gehen. Kai tik mes pradedame eiti teisinga kryptimi, gut nach uns zu schauen. Žiūrime į save, prižiūrime save. Dann ist der Körper, der ja eigentlich ein Wunderwerk ist, o kūnas yra pasiruošęs tame ir dalyvauti, nes kūnas yra bendrai stebuklų maišelis. Bitte versteht, euer Körper ist keine Maschine. Supraskit, jūsų kūnas nėra kažkokia tai mašina, kažkoks įrengimas. Wie in einer Werkstatt, ne? Wo man Teile austauscht. Dirbtuvėse, kur galima vieną kitą detalę pakeisti, praktiškai visas. Sondern lebendige Zellen. Jūsų kūnas yra gyvos ląstelės. Jis yra didelis gyvų ląstelių. Milijonų ląstelių rinkinys, ar galite išnuoti? Das Geheimnis ist für eure Heilung. Kas yra jūsų išgyjimo ar gydymo paslaptis? Išvartė. Jūs neatsakot, klausimas buvo, ar žinote, jūs nereaguojate. Reaguokite, prašau, labai prašau, kitaip toliau nepasakot. Vokie visi. Ja, nai. Norit žinoti ar ne, taip ar ne? Vokie. Taip, nu taip va. Sakė, da? Ja. Sehr gut. Also hier ist nicht ein Monolog gedacht. Čia ne monologas mes kalbamis, mes keičiamės informaciją, tiesa? Denn wo wärt ihr, wenn ihr nicht hier wärt? Schaut mal, die Sonne scheint. Schön drauf. Was macht ihr hier? O kam schon alles. Wo wärt ihr dann heute? Kur būtumėte šiandieną, jeigu nebūtumėte čia? Ar suprantat, ką turiu omeny? Also, ja, befragt auch keine Antwort. Also, mach mal. Gut, in Ordnung. Also, schaut, ihr seid hier wegen einem bestimmten Grund. Ihr wollt wieder eure eigene Gesundheit, dėl kurios jūs esate čia. Jūs norite vėl savo sveikatą suimti į rankas ir norite, kad jį būtų geresnė. Sveikata būtų geresnė, tiesa? Bitte? Meine eigene Frage zu beantworten. Tam, kad atsakyti man pačiai mano pačios užduotą klausimą. Das Geheimnis. Paslaptis yra. Ist die Liebe. Meilė. Die Liebe. Meilė. Und nicht die Liebe von jedem anderen. Ne meilė vieno kitam. Sondern die Liebe zu euch selbst. Turite mylėti patys save. Wie oft geht ihr in Dankbarkeit zu eurem Körper? Ar dažnai galvojate su dėkingumu apie savo kūną? Könnt ihr euch vorstellen, dass euer Herz schlägt, seitdem ihr geboren seid? Vorher noch. Ar dažnai pagalvojate apie tai, kad jūsų širdelė pradeda plakti nuo tada, kaip jie atsirado, ar ne? Iki šios dienos, iki šios akimirkos ir toliau. Jūs užsiėmė rūpesčiais, jūs valgo po truputį kasdienybę. O kūnas turi tik tai vieną tikslą, vieną interesą.
daryti jų ne. Ich glaube, das ist die wichtigste Botschaft. Ir tai yra svarbiausia žinia. Denn heute, nes šiandieną, ist euer zweiter Geburtstag. Yra jūsų antroji gimimo diena. Schönes Wetter habe ich schon bestellt. Gerą orą, juo mes jau pasirūpinom. Also, nachdem ihr hier weg seid von eurer Behandlung, habt ihr von uns eine Aufgabe. Kai jūs iš čia išeisite po gydymo, gausite vieną užduotį. Feiern. Švęsti. Die geistige Aufrichtung ist wirklich besonders. Dvasinis ištiesinimas yra iš tiesų ypatingas. Denn die Neuausrichtung des Körpers ist eigentlich nur nes kūno ištiesinimas yra tik tai die Folge pasekmė. Yra tik vienas iš aspektų, tik pasekmė. Von der Gnade. Malonės pasekmė. Die Vergangenheit wird gelockert und gelöst. Praeitis bus atrišta nuo jūsų. Atpalaiduota. Könnt ihr das heute bitte annehmen? Ar galite šitą priimti šiandieną? Dass eure Vergangenheit ab heute kad jūsų praeitis nuo šios dienos nebeturės jokios reikšmės. Und deshalb werdet ihr neu ausgerichtet. Todėl jūs atsitiesite. Ihr werdet gerade. Jūs būsite tiesus. In Deutsch sagt man so schön geistige Aufrichtung. Vokiškai sakoma ne veltui dvasinis ištiesinimas. Was heißt das? Kodėl tai die Richtung des Geistes nach oben. Dvasios ištiesinimas į viršų. Jeder trägt die Vollkommenheit in sich. Kiekvienas savyje turi tą tobulumą. Visi mes turime. Es liegt in uns selbst. Tai priklauso tiesiog nuo mūsų pačių. Išpakuoti tas dovanas, kurias mes turime viduje. Denn die Welt wäre ohne jeden von euch nicht vollkommen. Nes pasaulis nebūtų tobulas, jeigu nors vieno iš jūsų nebūtų čia. Könnt ihr das annehmen? Jeigu nors vieno iš žmonių, kurie yra pasaulyje, nebūtų, pasaulis nebūtų tobulas. Dass ihr denkt, ja, ohne mich wäre die Welt nicht vollkommen. Taip pat, turėtumėte galvoti apie tai. Und ich meine jetzt auch nicht, nebūtų tobulas. Sondern ich meine euch. Nekalbu apie save, dabar kalbu apie jus. Na, gut, ich bin auch ein Teil davon. Gerai, aš irgi tobulas. So. Versteht ihr? Und das ist das tägliche sich selber gut tun. Das kasdienis und gero darymas sau. Zu sich selber ir meilė sau. Werden wir achtsamer. O mylėdami save, mes esame dėmesingesni. Was tut mir gut? Kas man yra gerai? Ir sau dėmesingesni. Was macht mir Spaß? Kas man patinka? Ką man gero daryti? Was erhöht meine Schwingung? Kas pakelia mano vibracijas, nuo ko aš jaučiuosi geriau? Was macht mich leicht, beschwingt und gemütlich? Kas man suteikia sparnus, kas man daro linksmu? Denn Freude ist ansteckend. Nes džiaugsmas yra užkrečiamas, žinote visi. Ihr werdet alle gebraucht. Jūs visi esate reikalingi. Um das Feuer der Freude zu empfangen. Kad džiaugsmo ugnį dalinti ir toliau. Natürlich. Können wir hier noch die Wirbelsäule zeigen? Zeige ich, vielleicht wird der Piotr noch darüber sprechen. Aber žinoma, mes galime parodyti stuburo, galbūt Piotras apie tai dar ir kalbės. Das wichtig ist, dass ihr versteht. Bet svarbu yra, kad jūs suvoktumėte. Das Leben verändert sich durch euer Tun. Gyvenimas keičiasi su jūsų veiksmais. Durch euer Sagen, ja, jūsų pasakymu, eine Veränderung. Taip, aš noriu pakeisti savo. Und ihr habt schon entschlossen. Tai jau yra sprendimas. Denn bei so einem schönen Wetter, nes tokiu geru oru, pasikartosim, tai galbūt mėliau būtų kažkur kitų būti. O jūs esate čia, nes jūs norite pasikeitimo. Ir todėl turite didžiuoti savimi, kad jūs esate kitokie negu kiti. Und zum Abschluss. Užbaigiant, sonst könnte man unendlich reden. Ich sage immer, dass der Piotr so viel redet, aber ich kann genauso viel reden wie er. Paprastai sako, Piotras daug kalba, bet aš irgi galiu daug kalbėti. Ich gebe euch einen schönen Satz in Gedanken, das habe ich gestern auch erzählt. Norėčiau perduoti vieną labai sakinį, kas nori gali ir užsirašyti. Schaut euch täglich in Spiegel. Žiūrėkite kasdieną į veidrodį. Und sagt euch selbst. Ir sakykite patį sau. Ich sehe dich. Matau tave. Augen der Liebe. Matau tave meilės akimis. Und ich erfreue mich an deiner Vollkommenheit. Ir džiaugiuosi tavo tobulumu. Nicht in die Knie gehen. Denkt daran, ja? Also, galvokite apie tai.
kasdien. Jedes Mal, wenn ihr euch wieder was Gutes tut, dann geht eure Spirale nach oben. Kiekvieną kartą, kai darote gero, kažką gero sau, jūsų energija kyla į viršų, jūsų vibracijos kyla į viršų. Žingsnelis po žingsnelio. Ist euer zweiter Geburtstag. Jūsų antrasis gimtadienis. Also in dem Sinne, wann besser um zu starten, wie heute. Kada geriau startuoti ne šiandien. Ačiū. Ура! Dvasinis ištiesinimas nėra nei terapija, nei metodas. Namogo vyšė. Tai yra kur kas aukštesnis dalykas. Jis viską apimantis. Ir viską pranikaiš. Ir viską pasistengantis. Možna visą įsibę pristavyti. Viską savo įsivaizduoti yra neįmanoma, tiesa? Но все, что создано, оно было создано из ничего. Было сукурта из ничего. Это значит пустота. Ты знаешь, где туштума. И там, где пусто, вот там, где туштума, там не пусто. Там не ра, там кумо. Там кё. Там даже нет вакуума. Там нет вакуума, не ра, это сок туштума. Это то, что духовное мрамо. Ты и ра, красный сиштие снимас. Это абсолютно. Tai yra absoliutus dalykas. Pristatyti себе, kad jau nėra jis. Jūsų lėrinkė? Stekan. Stekan yra forma. A vnutri, tam absoliutnė. Znači, ničiko nėra. Tak, absoliutnė. O ruką galėčiau jėti. Kodėl, jau mokro lašelį, nesikabinėti. Mokroje, tai žinai, absoliutnė. Pažymu, padimuši tam. Turiu vieni tuščią indą, ar ne? Vis pasidėjai nebuvo šalia iš gerbimo pasirinktos, bet tai ir tam buvo poroda šiandien. Tai nėra absoliučios tuštumos. Jis yra absoliutno. Jūs išėjot iš absoliutaus pasaulio. Nu, ši absoliutno, ta maša duša. Nes kas yra absoliutų, tai yra jūsų dvasia. O, visio apmato priešį, visio prikaiškį. Visa apimanti. Visio magušį. Ir visą galę tuštumą. Jis nebuvo, nebuvome visi. Iš jos vienos. Jis buvo tokio magušį. Jeigu Dievas toks galingas ir sukūrė mus. Kaip rašyta šventuosiuose raštuose. Kaip rašyta šventuosiuose raštuose. Svajimu oprasu. Pagal savo atvaizdą. Ne po svajimu oprasu. Tok to mėjavlėjimėse. Tai kas mes tada esame? Mėjavlėjimėse. Ja, man buvo tokio romkas. Galiu tik garsiai pasakyti, mes esame. Bogi. Mes esame. Katorai net zimlė. Dievai, kurie žemėje. Įbirajot. Žaidžia žmonės. Я сейчас думаю, как это так. Вы так говорите, как че, как че жизнь такая как серьезная, такая тяжелая. Рейкала, сток сумбус, полно ужаса здесь. Пилна сего всю. Многие носят еще маски. Как бы я дарил, как я с тобой ничего я. Я читал один диалог. Мальчик маленький. Скачал диалог о мажа Берлёка. Jam 5 metukai. Dožu buvo maskų nadį. Jis irgi turėjo dėvėti kaukę, kai buvo koronos. Pasitė, jis lydės šias neskromas, kas žaut. Ir atleiskite, jeigu pasakysiu, ne kukliai dabar. On skazal, mama, baba, jeigu jie štanai vostą puskavė, to te propuskaitė, čia štanai. Jis paklausė, tas dalykas, mama, teki, jeigu aš paleidžiu orą į kelnes, tai galima, reiškia orą leisti galima. Maska nemožas zašvytyti. Argi mano kaukė gali mane apginti nuo virusų? Svečia ne vieno. Iš tiesų. Da. To samai, mes nemožam vas zašvytyti. Taip ir mes negalime apginti jūsų nuo jūsų praeityje įvykusių įvykių. Niekas neatsitinka šiaip atsitiktinai. Visą tai sukūrėme mes savo gyvenimu. Ani mogu būti ir prijatni, ir neprijatni. Ir tie išgyvenimai, tos patirtys gali būti malonios ir nemalonios. Kaip būtų nebūtų? Kaip būtų? Tam, kai prijatna, prijatni, tam neprijatna, tai mogu visada. Kur malonu, tai malonu, kur nemalonu, visada galima kažką pakeisti. Tiem, što naša sąznanė pasiršaitse. Nes mūsų sąmonė kyla, mes savonėjame. Mes dėkome už visus nemalonus, nes mes iš to mokomės. Bolčiai takovų nepovtarėm. Mokomis ko? Ne apie kartu, to ką padarėme. Šalia Bošė, kuris kazala, šalino teisingai pasakė, o mūsų praeitės, mes atėnam iš praeities. Prošlės, sabitė, praeišės. O ne praeities įvykiai. Ani jėvliaitsi grūzom, katurė tuša. Mūs
mūsų, jis atnavo kalėnėje, trukdė mūsų sielą, sleginti naštą, kurią mes valgome su savimi iš karto į kartą. Tai ta prasme iš vieno gyvenimo į kitą gyvenimą. Поэтому думайте о ваших детях, о ваших внуках. Все мы являемся пережитками прошлого. Jūs net negalite įsivaizduoti, kaip tai vyksta. Как это можно? Kaip tai įmanoma. С помощью Божественного Духа все можно. Dieviškosios dvasios pagalba visą tai įmanoma. Это то, что есть духовная оборона. Tai yra dvasinis ištiesinimas. Это пустота, tai yra tuštuma, которая как инъекция вас впрыскивается. Kuri kaip injekcija įleidžiama į jūs. Да. И там, где было плотно, где было зажато все. Видели стандис, там, где было ушпался. Ну, сразу расходится, расплывается. О, да. И это то, что мы вам даем. Освобождение. Ты, как мы им додаем, ислайсвенность, сладарма. Поэтому, пожалуйста, пожалуйста, примите то, что примите я даю как наставление. Додано. Не говорите никогда о прошлом. Никогда не кальбеки тебе правит. Если вы прошлое ставите на повестку вашего общения, вы теряете время, вы теряете энергию. Энергия. Потому что начинаете судить, ах, если бы я так, да, свастить, да, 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 вибрацію. Ви сіяти транжукація, та прийдесь вибрацію, то ось її вводить, ось її рапреюсі, її рабефрасіна. То ж саме представлення від будущого. Лігі ти пати себе дамо себе ахвіті. Можна планувати. Жінома, бет, іра рікалінга планувати, кашкати, жюріти. О, кас гарантава, коли трубус? Не гарантує. Не гарантує. Ви знаєте, що не творите, гіданките ще дєна. Буде цей день перший і последний. Lyg būtų jūsų pirma ir paskutinė diena. Я не буду имени называть. Несакysiu вардо. Buvo vakar viena moteris. И она прошла духовный ворам. И прея двасный ištiesinimą. И я спрашиваю, как себя чувствует. Поклausiu, как jaučiasi. Она хорошо. Pasakė gerai. Когда она встала, okay, она жалуется потом, что у нее боль. Вėliau прекрасно, скажи, скауда. Она недовольна, показывает, что недовольна. Да, деньги заплатила. Матеси, когда это не подальше, но курни, китайки, его скауда. Более, как я остался. И уж мокею, и потери, естественно, вот скосмы, и лику, как и другали будут. Я еще позанимался. Аж приел, да, дербал стуя. Как себя чувствуешь? Как ютеси. А у меня глаза были мокры, она постоянно плакала. Апсидарке. И когда она лежала тоже, а, и прибулею, верке, и рюбинсам, сонату. В ней кашкас ведуя освободилась. Персирикево. Кашкас исцеводал, исцеводал. Она говорит, поселяй. Она себя ненавидит. И ей тогда посаке, ей не кенча сарас. У нее ужасная ненависть. Скажи, дичуля, неапиканта почай сау. Я уже хорошо, правильно делаешь. Гарай пасыгаешь. Ты сильнее дарай толю. Давай создать такое состояние ярости. Сусюкур сау, токе иниршу усена. Ярость. Иниршу неапикантос. Че больше ярости, больше недовольства, раздражения, подугу неапикантос, то другую сусязну. И реки токо лайсно, и реки токо... Что ты лопнешь. Кату суспрокси габалюкус. О, да, если лопнула, ты умерла. Ты бивико, ты суспрока, ты умерли. Начинает смеяться. Кодей лоптис. Почему смеешься? О, кодей лёгкие я радостно, мне это нравится. И вот когда ты... Касаты, ман ты патинка. Умерла, умерла. Патико, решка. Ну, умерла, умерла. Но ты сразу рождаешься заново. Да ты гимсти из нового. Когда ты родилась заново. О, когда ты гибей из нового. Ты лайвинга. Потому что прошлое вместе с тобой умерло. Тогда, когда карту с того та мамама мертвым умерла того больше никакой причины. Ты не обетури трешесties не кясти савяс. Подумайте себе. Помастиките. Да. Сау. За что вы можете сами себе сказать спасибо.
Pagalvokite, tikrai turite priežasčių ir ne vieną, ir ne dvi pasakyti savo, už ką dėkingi savo. Už ką dėkingi patys savo, laiko turite. Kai tai pasakysit, aš dėkoju savo, aš dėkingas. Pasikeisiu jūsų veidas švyties. Вот можете выживете только для себя. Только. Да. Это значит, старайтесь быть эгоистами. Я вчера тоже одно же сказал. Она заблудилась, Ты эгоист. Ты самая большая эгоистка. Бери все к себе. Наполила. Хватайте божественной энергии, сколько вы сможете. Галите, девушкос энергиос, гребкит сам. Приятно. Мы и учителя. Mes ne tik giduojame ir mokytojai. Mes mokome dvasinio tiesinimo. Smalite našo website. Žiūrėkite mūsų puslapį, viena mūsų buvusi mokinė, dabar jį patyrė, mokytoja Elona. Она раньше была профессиональной учителем, в школе работала. И дирбо мокиклое, его профессиональный мокитое. И она после школы, хотя бы на 2 часа приходила сюда, чтобы практиковать. Ибо мокикло с каждым командой отеиного побудьте, че посипрактикуете, посимокиклое. Сегодня вот шей дианой, ученики бывших ее школы будут с вами работать, они целители. Ее с мокикло с мокиней дирбс ирги с юмис, ей ирги рагидуали. Что после свершения духовного равного, по двасню истесенего, меня, аж тесенцу ирмана жмона Шарлена, они будут с вами заниматься. Ей дирбс с юмис. Это такая традиция у нас. Такая мусу традиция. Да. После этого patirsite dvigubą globą, dvigubą rūpestį. Dapalėtinį šio su vami. Ir mes, ir aš ir Šalena dar irgi su jumis dirbsime po ištiesinimo. Pastatėšime po vnimanį. Taigi gausite pakankamai dėmesio. Paro pražvienį. Parodysiu porą pratimų dar šiandienai. Sveikime dažnai doma. Dėl sibe. Kurios turėtumėte būtinai namie daryti. Kad palaikyti savo gerą fizinę savijautą, kasdieną reikėtų jas daryti. Духовное воронение совершается именно для беременных. Dvasinis ištiesimas daromas ir besilaukiančioms. Ir čia buvo viena žena. Vakar buvo viena moteris. Ji buvo ne viena, ji laukėsi. Ji buvo dvoje, o dar ir troje. Ir buvo. Ничего пока не знаем. Mes ne viską žinome, ne viskas matome. Čia tik Dievas žino. Prošla už duchovné voravnivanie. Jau praėjo dvasinį ištiesinimą. Ona prošla imena. Bet jie atėjo, kad ištiesinti savo kūdikį. Это необыкновенный момент. Tai yra ypatinga akimirka. Он был тихий. Jis buvo ramus. Как только духовное свершение. Kaip tik įvyko dvasinis ištiesinimas, pradėjo valandotis. Pradėjo judėti motinos iščiose. Želatina, čia mračiai, tiem būtų. Kuo anksčiau, tuo geriau. Padamu, što, jeigu konvra svešaitse zarodiši, polimint vasmožnės, radėtsio. Tai kūdikis yra ištiesinimas motinos iščiose, jis jau gimsta tiesus. Eti dėti, eti dėti būdišė. Ir tai yra ateities vaikai. Ta, kad neprašly. Nes jau praėjo dvasinį ištiesinimą ir jų lastelės yra naują čiloviečiųstvo programyrą. Programuotos naujai žmonijai. U nas jės dokumentacija, što dėti raždionė o vyravnėnėch raditėliai raždavėse romėkime. Turime įrodymų ir ne vieną, ne kelis, kad ištiesintas motinos iščiose, vaidelis jau gimsta tiesus. Jis gimsta ištiesintas. Jeigu jūs išvėsite, matote, kad dešinys pačiais aukštesnis, kairį žemesnis. Apie įmanimą,
atkreipkite dėmesį ir čia. Man matosi, ne viena pusė yra aukščiau, kita yra žemiau. Ir mentė yra pakilusi, dešinė yra kitokios formos ir labiau atsiknojusi. Nes visas kūnas yra asimetriškas daugiau ar mažiau. Aš matuoti niekur nesimokiau. Školėje nebuvo atlyginimo. Aš nebuvau pirmūnas mokykloje. Sначала был ударником, а потом тройка была достаточно. Iš pradžių buvau labai moksliukas, o paskui tritukininkas ir man užteko. Nu, nebrinsime premjero. Bet neimkite iš manęs pavyzdžio. Aš pridedu liniuotę po mentėmis. Jaučiate, kad liniuotė po mentėmis? Ir matot, kad mentės yra nevienodama aukštyje. Gal yra gydytojų čia? Ортопедов тоже нет. Как жалко. Могут получиться. Galėtų pasimokyti. Я провожу пальцем. Веду пиршту стубро с лангстелис. Обратите внимание, как пальцем. Между пальцами посмотрите. Tarp abiejų pirštų yra stuburo slanksteliai. Taip, atkreipkite dėmesį, kaip juda ranka. Tiesiai. Возможно, кровно. Stuburas tiesus. Казалось бы, если плечи смещаются, jeigu pečiai kreivi, tai stubras irgi turėtų būti kryptelės, ne pas kiekvieną yra taip. Я прикладываю линейки на бедра. Деду линейкес прия клубу. Žiūrėti liniuočių kampą prie kojų, nes atstumas nuo liniuotės iki kojų parodo dubens padėtį. Jaučiate, kad prispaustos liniuotės prie dubens. Matote skirtumą vienoje pusėje ir kitoje. Reiškia, dubuo yra netaisyklingo pozicijoje. Tai yra pas kiekvieną iš jūsų. Всем, чтобы проблемы будущего взрослого не были его проблемы, поэтому заранее лучше. Вы же не ходите? Видно? Мату термин, скриптинговые лиги. Как ты себя чувствуешь, как ты сидишь? Как сидите? Очень неудобно. Очень неудобно. Скауда нугара. Слышали? Да. Гердеете, да? Да. Ложись, пожалуйста. Отсигулите. Видели, когда легла? Сначала на один локоть, потом на другой локоть. Матите, когда отсигуле перма дена пусы, посмотрите. Пострямдам алкуне, потом кита. Да. Ничего не изменилось. Niekas nepasitų ir atsigulus, viena koja išlieka trumpesnė, kita ilgesnė. Možu galvą padnėti, pasmarėti? Galite prikelti galvą, pažiūrėti į vidrodėlį. Vidna? Matote, ko jų ilgi skirtinga. Cikrai, pažalosti, glaza. Užsimerkite. To obrašėnį, kuriuo jau neobrašėjęs, ono būt для каждого из вас. Это очень важно, чтобы вы обратили внимание, как я обращаюсь к вам. Tas kreipimasis, kuriuo dabar aš į ją kreipsiuosi, aš kreipsiuosi į kiekvieną iš jūsų, nes labai svarbu, kaip į žmogų kreiptis. Дорогая,
Оксана. Брангі Оксана. Дорогая душа. Брангі сіла. Хто ти єсть? Душа. І ти єсть душа. Оту єси душа. Какая ти душа? Сіла. Оту єси дівчинка сіла. Ти божественна душа. Ти єси дівчинка сіла. І создана. Ту сукурта. Божественним духом. Sukurta dieviškos dvasios. Значит, тело твое божественное. Reiškia, tavo kūnas yra dieviškas. И вот сегодня, ir šiandieną, Оксана, в этом особенно, ypatinga, даже историческом моменте, ypatinga istorinė diena, istorinė akimirka, твоей жизни, tavo gyvenimo akimirka, совершается, dabar vyksta, осуществляется, твоя духовная правда. Tavo dvasinis ištiesinimas. Дорогая Оксана. Дорогая Оксана. Твоё духовное выравнивание. Твоё двойственное ищение и вико. Свершилось в твоей душе. И вико твоё. Твоём. Силое. Духе. Твоё двойственное. И твоём любимом теле. И твоё милимом куне. Любимом теле. Милимом куне. Можно. Галима матите. Kojas yra vienodo ilgio. Свет, пожалуйста. Руки на коленки. Как себя чувствуешь? Хорошо. Как ты это определила? Nustatė. Nugara mažiau. Ne taip volna, kad... Ne taip skauda kojomis, kai, reiškia, kai atidarydavo kojas. O dabar yra skausmas, yra kur nors? Čiučiu. Jos menin. A jis lyti atpūsti, šis nebūtų uždražati. O jeigu nedrebėsi, paleisti. Kai šias? Taip greitai išeina. Papusi galvą, nes? Palies galvą. Dėžiai galvą tą krepą. Smakrų, smakrą prispaudus prie krūtinkaulio. Šia spino sagnį. Ir taip susikūprinkit, kaip katės būna padaro krelį. Į lažys. Ir gulkite sargulą, prispaudus galvą. Atgal, atgal. Bet laikykit prispaudus galvą prie smakrų, prie krūtinkaulio. Уже нету правой локоть, левой локоть. Jau nebesiriama kūnėmis, ar ne, kairė dešinė. Kaip dabar? Palaiduokit dabar galvą. Ką šias? Lėžati, хорошо. Gulėti, gerai. Prispauskite galvą vėl, tik popieriaus rulonėlį susiviniokit. Šias ta kulnesi priod. Į priekį lenkitės. Į vyriaunėsi. Atsitieskit. Ką šias? Kaip dabar? Stalva priemonė. Štai už dabar tak nebuvo. Senai taip nebuvę, jau tapau tiesia. Stalą įčiūstuvite. Slava Bogu. Jaučiatės tiesi, ar kaip? Jaš nečiūpų neįsijau, ko sėlau? Pirmą kartą atsisėdo ne per šoną, o tiesiog tiesiai. Net kručiatės, Bog sėlau. Sukitės kaip norit, galvokit, ką norit, Dievas padarė. Galima daryti pratimus viską, daryti, ką norit, nepavyks. Na, kom duchovnė, varanė, sviršilas. Dvasės ištiešinimas įvyko. Naskolgi, kas po Bog liubėsime. Tai yra įrodymas, kiek maloningas yra Dievas. Dėčiui.
немножко натянут. Да, если там будет что-то посадить. Возьмой себя отпусти. Отлярь себя пока. Левая. Liniuotės prie dubens, matot, atstumas abiejose pusėse yra vienodas liniuotės. Skolis buvo prošalo. Kiek visko, visokio gėrio, kiek įvyko. Ir tai buvo vantažai prošalo. Dieve daug ir jums taip. Ir jums padėti. Jei išeikite, dar toliau įdirbsime ir su berniuku ir su jumis. Vidėlė. Matėte. Pagyvenusio amžiaus žmonės. Žinai, nežinai, skolį mylėti. Jūs kai nežinot, kiek man naktų. Nu, ir prašau. Tai būti zavidu. Sužinuosit, pradėsit pavydėti, todėl nesakyti. Aš maža pirmąją. Reiškia, pirmas pratimas. Pirmą pratimą. Для всех. Visiem tinka, universalus. Это для того, чтобы ваш затылок, потому что многие, не большинство, имеют напряжение. Там, как jūsų apykaklė. Очень просто. Sprando sritis. Pamėnėsi nesikai razbūrėjai. Galite daryti kelis kartus dieną. Ypač tie, kurie turi sėdimą darbą. Pavyzdžiui, dirba su kompiuteriu. O pasileidžia galvą, nasvokrų. Leiskite galvą, kiek išeina nasvokrų į apačią. Į palimaciją nabėjau. Ir pakelkite į viršų. Snorvnys. Į apačią, į viršų. Ir trečią ras. Ir tris kartus tai padarius užtenka. Mes atrausam. Taip pat atgal. Atloškite galvą tiek, kaip išeina. Aš taip pat šiandien čiūstu. Kad pajustumėte malonų tempimą. Kad jiems tik nereikia daryti. Kartu leiskite galvą, lenkite į dešinę pusę. Irgi tris kartus. Į kairę pusę. O po to nesvarbu, kurią pusę, pagal ar prieš laikrodžio rodiklę, apsukite galvą ratu. Irgi tris kartus iš lėto į vieną pusę. Po to į kitą. Į priešingą pusę irgi tris kartus iš lėto ir tiek, kiek leidžia, ne priešint be skausmo. Viskas. Kas jaučiuosi šiandien? Kaip jaučiatės? Gerai. Žiūrėjau. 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 Sekantis pratimas būtų. Įmina dėl tie, kad jūs sėdėt. Būtent dirbantiems sėdimą darbą. Daug valandų. Ir kūprinasi savaime, sėdėdami be rašto stalo. Už nugaros suveskite rankas šitai. Ne tik, kad pirštai susijungtų, bet ir plaštakos. Kad būtų susijungę. Pradžiai bus sunku, bet su laiku paslankumas atsiranda ir pavyks. Taip, suglauskit. Ir pastavyt. Galite pabandyti atsistoję, padaryti. Spritionę rūkį. Taip, ir taip suvedę rankas. Truputį anksčiau juosmens. Savinėjai lapatkį. Suveda mentas atgal. Lokti, krepka. Suveda mentas, pakeliam galvą į viršų. Ir sulenktas rankas. Vipramliajam rūkį. Ištiesiam. Temtami į strižai. Kosti hrustelį. Temtami traškėtų galai. Nereikia. Ir rečiak padimai. Ir truputį pakelkite pagal galimybę, neplėždami kelkite į viršų. Tris kartus. Atpuskai. Ir paleiskite. Kas tai jums šias? Kaip dabar stovite? O, paslygoje kėjimas gaborčių. Ačiū Jūs labai kalbus. Tarkim, turite dvi kėdes su apnašu. Tai prišla mėsis su padunkami. Jūs atėjot su vaikštynė. Būdžios įsivodė, nevėrnė, mės. Išeisite galbūt į dar vaikštynės. Aivo, da. Pirė Bogam. Мы находимся. Сначала мы даем, то, что Бог нам дал. Так, по-моему, Дева с дамы. Будешь дальше вести. И вот не считай только.
Turėjom žodžiu, dvi kėdžių atkaltės. Nu, visą rovinką. Stovime tiesiai. Ir padimajam. Ir keliame. Skoką, možno, tiek, kiek galima. Pakeliame vieną koją į viršų. Ne, ne, stosiu, ja pokazuosiu. Sam, padimėš. Pakelti. Ir puskaiš. Stipriai treptelti į žemę. Stipriai. Vieną koją, kitą koją. Stipriai trenkti į žemę, kad jaustųsi vibraciją kojoje. Gali būti statišna. 3, 4, 5 kartus. Ir pajusti vibraciją, kaip jį kilo kojomis į viršų. Jau šią stupnį karečioje. Pėdas dabar kaista ir visa ta vibracija kyla iki galvos į viršų. Не нужно себя упреждать много. Не рейки савес пертимти дарвердить. Кешка ферис картус. Кеквену карту кали килти та скейчус. Дайте долю дарите. Согласен, стипри трептелите. Китас пратимас. Представьте себе, вы хотите сесть. И свездокать узнуарт отсесесть. Но вы садитесь не совсем как на стул. Да, то есть не опять отсеседать анкедес, о пусаукелей седан сустоете. При этом делается так. Спина, голову пускается. Галва нуляйчете. Nugarą sulenkite kaip katinai ir pasilenkite, bet ne stačių kampų keliai, kad būtų, o buku kampų. O čia esi rastiaška. Išsitempia kaklo sritis ir sprando. Ir išsitempia stuburos lankstelės. Prisėdus. Taip, nusileidžiat, bet neprisėdat, kaip kad prisėdumėte tomai. Ir vėl išsitės. Kolo pustylį. Nusileidžiat, susikūprinę. Spinus ir nulį. Ir vėl. 3-4 kartus ir pakartą. Dažniau galima kelis kartį dieną, kada sumanėte, kada man užkelti ir daryti. Pasavėlinės sustavai. Nes... Dvigalės. Taip, dėl įdėjimo, ar dabar iš to dubens raišištėjimas, dedame koją ant... Pravą negą, ana. Kairė koja gėdės, dešinėtų likti tiesi, jos negalima likti. Ir nebus efektyvų, tiesiai turi likti. O su kaire ranka plaštaką pasiekėte kėdės sėdimąją dalį. Į vidų, ne išorėje, o į vidų. Šitiek taip rodo. Spina rovnoja, nesgybai. Nugara tiesi, reiškia lenkitės iš dubens. Dubai nega. Keičiate koją, kartuojate tą patį. Keičia rovninką. Matote, kad dirba. Dubens raiščiai. Ko harša plačiaitse? Kam gerai kalnasi? Galima ir toliau, galima apsunkinti, galima lenkti siekat alkūnę pasiekti kėdės sėdimąją dalį. Va, tri. Tuos etis pradalsi. Kas susitvarko su tu, aišku, galima lenkti ir iki žemės. Ja treniruoju, sučiūrėte šaubėje. Aš treniruoju, dar iki tol neprieėjau, to neprieėjau. Так, ну, собственно, эти вот упражнения, которые делал. Каждодена рекету дарить, и тикрей диделя погалба. Нам приходят люди, которые раковые заболевания. Смотрите, один из моней с онкологией, с усердимой. Если кто-то из вас имеет такое, если перед операцией, или же были когда-то оперированы, облучение, химия, вернулось. Ir tai grįžo. Но вернулась это не болезнь. Грижо не лига. Вернулись проблемы, заботы. Грижо рупещи, куря ее сверсу сэргидуто. Очень-очень старый-старый метод. Лобый старый методас. Был передан, так называется, спящим профетом. Так называемый. Пердонес мегачо пранашу. Эдгар Кейс, может быть, слышали, читали. Эдгарас Кейсас. Гал, жинуте, гал, скейтете. Трансы. Если бы мы трансы гусили, что именно когда издаво жидя. И только раковая опухоль. Если бы это обли, не утины уголовные, терки, если бы рассудение с кем-то то делается компрессы. Даром и компрессы. Рицинус масло. Рицинус олеюс. Рицинус олеюс компрессы. Но не рафинированное. Не рафинуато рицинус олеюс. Запомните и передайте дальше. Įsidėmėkite ir toliau perduokite. Biriuose marličką, masą negrivaitsi. Pajauti merlę, sušildyti aliejų. Pažemajam
Lorenceną opuchą. Sumirkom vonelėje ir uždedam ištinusią vietą, apvyniojame plėvelę ir po to zamatavoje, šiltų rankšluosčių apsivynioja. Čia buvo ženšinė, o jo opuchą krūdį. Vakar buvo moteris su augliu krūdyje. Tai daroma nakčiai. Otram smivается, iš ryto nusima viskas, nusiplauna. Natirается, žlakina viso tėlą. Ir po to, po dušo, tarkim, visas kūnas yra etnus. Žemės riešutų aliejumi įtrinama. Jo. Jis išdėlis. Natirается, sustavai, krūtinu, viso. Įsitrina, taip, įtrinti reikia ir sąnarius, ir krūtinę. Žodžiu, ten, kur, ir ten, kur yra beta, ir visa kūna. Što iš jo? Ir kas dar? Vienasis etilenas, ar metileno. Žydrumas, melinumas, vardinkit kaip norit, nėra vertimo tam. Metilenas, žinot, kas yra? Mėlis, taip va, tai mėlis ir jis kaip rašalas atrodo. Na, štadėm internete, odzavėje. Paskaitykite internete, informaciją apie metileno mėlį. Jis yra neveiksmingas. Dozirovka, nas jis istočnik, što berutse 4 kaplį. На килограмм. Простой сахар, академа. Но это, конечно, будет очень много, это уже очень экстремный случай. Турет будет долг, и будет рылышей. Я сегодня взял 20 капель. А сегодня ищу 20 капель. На стеклине ванденс. Сначала начал 10 утром, 10 вечером. 10 лете, 10 вечера. Я попробовал. Побандил. Ничего не чувствовал. Нико не обрисовал. А теперь решил дальше исследовать. Dabar galvoju, reikia toliau sekti tai daryti. Слава Богу, мне это не нужно, а может быть и нужно. Man to lyg ir nereikia, gal reikia šito, nežinau, što daug praplaktiškai. Нужно, не нужно, во всяком случае, будет читать. Bet kuriuo atveju paskaitykite, tai labai įdomus, labai naudingas dalykas. Как называется? Висишок. Ученые, исследователи, да, которые экспериментировали. Мы сделали эксперимент на собаку. Эксперимент на собаку должна была уже ветеринаром усыпиться. Вот на женщине посоветовала чтобы мы сделали духовное право. И попросили ištiesinti шубы классической. Mes ištiesinom. Собаку носили раньше на руках. Anksčiau šunį tiesiog nešė ant rankų jau. Nižnės konečnės jau buvo apatinės galūnės jau buvo vis atrofija. И еще один сеанс сделали. Dar vieną сеанс padarė. Šuo atsistojo. Už начало ковылять. Pradėjo šlubčiodama bėgti. Хозяйка собаки, вот возьми, дай. Tada pasiūlėme šunčių šeimininkei tų lašų duoti. Da, 10-20 kapelių. 10-20 lašų. Smarėti. Indėlį neprašlo. Nepraleis savaitės šuo laksto. Jis pakazalė, kad jūs, potom mūrė savaitę. Išvažiavo prie jūros, žodžiu, šuo puikiai jaučiasi. A znaite, a životinė vodų? Vodų, nu pit ili? Pit, konečno, da. Jis jau kavo jis. На рыбы какие? Если какие-то потемпимы, арба или жиздос. То же самое. И квартиру жиздос. Es ist wichtig, dass Sie im Internet selber noch mal gucken. Svarbiausia pasižiūrėti jums patiems internete dar kartą. Also schaut, wenn ihr anfangt, kleine Mengen. Jeigu ir pradėti, tai pradėti nuo mažų kiekio. Jeder reagiert anders. Nes kiekvienas reaguoja skirtingai. Wichtig ist, es färbt. Svarbu žinoti, kad tai dažo. Es färbt Kleidung. Dažo rūbus. Und es färbt auch die Zähne. Dažo dantis. Taip, kad neskanaukit, bet tiesiog išgerkite. Also, es ist wichtig. Paskui dantų protezai būtų gerai arba išsijimti, jeigu jie ryšimam įdedami, nes jie pamelinuos. Und für die Menschen normal dann best mit Strohhalm ein. Ir šiaudelių išgerkite būtų, jeigu nenorite, kad pakliūtų ant dantų, išgerkite per šiaudelius. Als Maß könnt ihr euch nur so gucken, wenn ihr blauen Urin habt,
Ir dar irgi orientacijai, ar pakanka, ar per daug. Šlapimas turi būti mėlynas. Jeigu šlapimas yra mėlynas, reiškia pakanka. Falls, geras turbūt. Jeigu dar ne mėlynas, tai per mažai. Ten kartino, galima didinti dozę. Jeigu šlapimas mėlynas, reiškia viskas tvarkoje, dozavimas geras. Aba, wie gesagt, bitte lest noch mal. Bet paskaitykite, pasidomėkite patys individualiai. Wir sind keine Ärzte. Nes mes ne gydytojai, mes negalime. Wir dürfen jetzt solche Dinge, also, negalim jums teikti rekomendacijų dėl dozavimo. Kiek mažai, kiek daug ir kaip. Šitą žinoti jums patys žinoti. Es ist nicht tolles Angebot. Metileno mėlis yra labai geras dalykas. Bevor wir jetzt deshalb gehört, dass in Strahlen entstören, todėl nuspinduliavimas, spinduliuonės nuėmimas, gydymo dienų bėgiai visada yra daromas. Tas matome dieną ir dabar tik padėsime. Mes nuimsime visus trikdžius, tas jis nuspinduliuoja savo. Tai neveikia visam likusiam gyvenimui. Nemanykit, bet tai reikia kurį laiką. Ir tai yra labai didelis privalumas. Atsisėskite patogiai, tiesiai, kad abi kojų pėdomis liestų grindis. Atsisėskite tiesiai patogiai, atpalaiduokite pečius. Užsidarkite. Atmet. Schließt eure Augen, atmet ein und beobachtet laisvai, ramiai, iš lėto. Der Himmel öffnet sich jetzt. Dangus atsidaro dabar. Der Himmel öffnet sich jetzt. Dangus atsidaro dabar tik tai jums. Būtite Beethoven. Būkite pasiruošę. Atpustyt. Paleisti. Всех людей. Visus žmonės. Всех. Visus. Все события. Visus įvykius. И все происшествия вашей жизни. Ir visus jūsų gyvenimo nutikimus. С тем, чтобы ваш дух tam, kad jūsų dvasia būtų laisva. Skažite sami sėdė. Pasakykite patį savo. Mysle. Mintysę. Ja. Atpuskaja sėčias. Aš paleidžiu dabar. Всех людей. Visus žmonės. Все события. Visus įvykius. И все происшествия. Ir visus nutikimus. Моя жизнь. Visus savo gyvenimo įvykius ir nutikimus. Мой дух. Mano dvasia laisva. Я люблю жизнь. Aš myliu gyvenimą. И я знаю. Ir aš žinau. Жизнь меня любит. Kad gyvenimas mane myli. Жизнь любит меня. Gyvenimas myli mane. Ja, любовь. Aš esu meilė. Ja, любовь. Aš meilė. Ja, любовь. Aš meilė. Ja, сила любви. Aš meilės jėga. Ja, себя люблю. Aš save myliu. Ja, люблю себя. Aš myliu save. Ja, люблю себя. Aš myliu save. Да будет так. Teisė taip.
Tebūnė taip. Teesie taip. Tebūnė taip. Ir teesie taip. Į tą kanalį. Taip ir bus. Priklaidai. Dėkojam. Dėkončiai. Galite atsimerkti, mes baigime. Man tik padėkončių. Mes tikrai. Galite mums atsimerkti. Kas bet čiūstuvės? Kaip jaučiatės? Palengvėjus. Iš jūsų atsakymą, tai sulaukti. Kas bet čiūstuvės? Kaip jaučiatės? Gerai. Kur? Aš kaip prostą. Gerai. Da. Ir nam to žai. Ir mums gerai.